Turbūt nesunku suprasti, kad tai vis tiek yra sezono pradžia, tai šitą renginį be abejo mes siejame būtent su sezono atidarymu. Ir nežiūrint to, sakykime, kad Žalgiris jau yra sužaidęs du oficialius mačus ir viename iš jų laimėjo taurę, tai aš jį netgi žiūrėčiau kažkokį teigiamą dalyką dėl to, kad mes turim puikiausią progą atšvęsti ir taurę, ir kartu atidaryti sezoną. Šiais būtais praėjom 4 etapus Europos lygoj. Ties metais daugiausiai būti įvarčio lygų teko įmušti ir daugiausiai perdavimų lygų. Visuomet turėdavom aukcioną, tik tai ankstesniuose renginiuose daugiau prekiaudavom pietų ketvirtos kažkokiais istoriniais daiktais. Visgi čia, kadangi yra renginys skirtas ne tik pietų ketvirtos bendruomeniai, tačiau visiems žmonėm, kurie myli Vilniaus Žalgirį, kurie kažkaip tai nori dalyvauti Žalgirio veikloje, tai čia pirma tokia galimybė, kai mes gavom iš Žalgirio kažkokius tai trofėjinius daiktus, kuriuos sugebėjome, na, sakykime, parduot, bet tas pardavimas jis toks lyginis, dėl to, kad visi šitie pinigai vis tiek atiteko pietų ketvirtos bendruomeniai, kuri rengia tokius renginius iš tokių pinigų. Kadangi aš pats esu optimistas, noriu tikėt, kad tai ne paskutinis renginys. Tuo labiau, kad laukia iš tikrųjų nemažai titulų. Tikrai tapsim čempionais, tikrai laimėsim taurę. Na ir aišku, vis dar kirba ta viltis, sakykim, kad pateksim į čempionų lygos grupės, arba bent jau į Europos lygos grupės, tai be abejo, tada sezono uždarymas jisai įgautų dar gražesnės spalvas. Tikrai pakruoja yra jūra. Super, man dar pabūtų.